Sveiki visi žiūrintys opozicijos televiziją, aš Dovilas Petkus. Šiandien kalbame su buvusiu sveikatos apsaugos ministru Aurelijumi Veryga. Pone Aurelijau, iš tikrųjų šita savaitė prasidėjo nuo naujo draudimo rūkymo sferoje, tai yra kaitinamojo tabako gaminiai su skoniais buvo uždrausti. Jūs taip pat buvot vienas iš tų žmonių, kuris pasveikino tokį sprendimą, kuris beje buvo inicijuotas ir iš Europos atėjo. Kodėl šio draudimo mums taip reikėjo? Na, dar šiandien man teko lankytis vienoj konferencijoj pas moksleivius ir aš jiem rodžiau dokumentą vienos iš tabako gamybos bendrovių, berods 1972 metų, kuriame cituojama tabako gamintojų vienas iš susitikimo protokolų, kuriame sakoma, kad jiems žinoma, kad jaunimui patinka kas saldu, kas skanu. Ir jie jau 72 metais svarstė, gal galima įdėti medaus į cigaretes. Tai medaus, kiek žinau, neįdėjo, įdėjo cukraus, jį ten dėjo, aišku, dėl kitų priežasčių, kad degimo procesą kontroliuot, bet buvo pridėję mentolo, buvo pridėję kitų dalykų ir labai gerai žino gamintojas, kad norint sudominti naują vartotoją, kuriam neskanus yra tabako nei kvapas, nei dūmas, lygiai kaip degtinė nėra skani, reikia padaryti kažką, kad tas pavojingas produktas maskuotų savo tą neskanų. Reikia užauginti vartotojų. Nu, be abejo, tai kas jie būtų be vartotojų? Jiem reikia naujų ir naujų, nes seniai išmiršta, jie jos pribaigia anksti, jie ilgai nevartoja, tai jiem reikia naujų, jie turi ateiti į rinką, kaip jie sako, ir skoniai yra vienas iš būdų pritraukti jaunus žmonės ir čia pirmiausia jiem. Tada antra tikslinė auditorija yra moteris, kuriom irgi, jūs puikiai žinot, kad ir gėrimai yra tam tikri specifiniai, kuriame ar ne yra vyro auditorija, yra moterim, vėlgi skoniai skiriasi, pomėgiai skiriasi, tai tą gamintojai irgi labai gerai žino. Moteris nori kvepėti, nenori smirdėti kaip ten kokiais cigarais ar ne, tai jom reikia, kad čia visa tai būtų kažkaip pagardinta, paskaninta. Tai va tai yra antroji auditorija ir jinai labai greitai irgi augo, nes buvo laikas, kada moterim buvo socialiai nepriimtina rūkyti, nu tai buvo siejama, tiksliau labai nederėjo su moteriškumu, su būsima motinystė, su galima žala ne tik jai, bet ir būsimam vaikui, ar esamam vaikui. Bet gamintojai yra gudrus, jie apžaidinėja visą šitą situaciją ir taip, kai buvo iš cigarečių išimti skoniai, tai logiškai Europos komisijai pasiūlius visos Europos Sąjungos valstybės ir kaitinama tabako gaminiuose, to bus atsisakyta. O ar mes tada, toks klausimas iš tikrųjų ir iš kritikų šiam sprendimui atskrieja, ar mes draudimais kažką pasieksime? Nes sako, na štai, įvesim kažkokius draudimus, bus rasta kaip apžaisti, bus pasiūlyta kažkokie alternatyvus, šiek tiek apeinantis tas sankcijas ar draudimus produktai, kad žmonės vis tiek rūkia ir rūkys panašius gaminius. Ar šio draudimu, na, iš tikrųjų, mes galim pasiekti kažkokį to rūkymo sumažinimą, galimas čia proveržis ar ne? Tai galima, jeigu nebūtų galima, niekas turbūt jo nebūtų priėmęs ir nebūtų net ir siūlęs. Yra ir tyrimų, kurie aiškiai rodo, bet aš citavau pačius tabako gamintojus, kurie žino, ką daro ir nieko nedaro be reikalo. Nu, ten dideli pinigai sukasi, tai aš net nebejoju, kad jie pinigų prarasti nenorės ir žmonių mulkinimų yra būdų, kaip apeidinėti, ieškos tų būdų. Labai džiaugiuosi, kad jie viešai pasakoja, kokius būdus darys. Seime mes čia esam tam, kad išgirdę, ką jie planuoja, kokiais būdais apeidinėti statymus, užkardytumėm tą. Ir jeigu bus pastebėtas kažkoks būdas, kaip yra apeinamas ar draudimas, ar kažkas yra daroma ne taip, Seime mes registruosim siūlymus ir uždarysim tas spragas, tai tiesiog atidžiai stebėsim, kokią situaciją yra. Ir iš tikrųjų, ponia Aurelijau, su elektroninės cigaretės paplitimu, iš populiarėjimo Lietuvoje mes stebim ir naują rūkymo bangos kilimą. Kaip iš esmės stabdyti šitą bangą? Ar yra įmanoma kažkokie sprendimai arba papildomi pasiūlymai ateičiai dabar? Kaip mes galėtumėm šitą rūkymo kilimą stabdyti Lietuvoje? Tai čia du gal dalykus reiktų atskirti. Yra kaitinamas tabakas ir elektroninės cigaretės. Tai čia tas sprendimas dėl skonių šiuo atveju įsigalioja dėl kaitinamo tabako produktų. Elektroniniam cigaretėm
situacija yra, na, sakykime, tikrai blogesnė, nes ten irgi buvo siūlymai, tiksliau yra priimti sprendimai, kad negalima būtų pardavinėti su skoniais, bet nei pardavėjai, nei gamintojai nesiteikia laikytis įstatymų, nusispjovė tiesiog dėžutes pergamino, ten prirašė vietoj skonių, prirašė spalvų, žodžiu, jeigu geltona, tai turbūt reikia suprasti, kad ten gal citrina, nu ir taip toliau. Žodžiu, rado būdą kaip gudraut, žinodami, kad sunku nustatinėti, čia yra organoleptiniai tyrimai ir taip toliau. Tai Seime jau yra registruotas siūlymas apskritai Lietuvoj, nu, iš esmės, eliminuoti prekybą elektroniniam cigaretėm, todėl, kad jas kontroliuoti yra, nu, labai sudėtinga, jos nėra unifikuotos, nėra jokio standarto, tai yra bet kas, bet ką ten pila, tuo naudojasi narkotinių medžiagų, jau nelegalių narkotinių medžiagų platintoje, jie ten pripilinėja vaikam visokių nesąmonių, dėl kurių jie atsiduria ligoniniai. Tai Seime, tai tas siūlymas, kad elektroniniam cigaretėm būtų leidžiama prekiauti tik vaistinį ir tik tokiu atveju, jeigu jos bus registruotos kaip pagalbos metantiem rūkyti priemonę, nu tai kaip vaistas, kaip yra, pavyzdžiui, nikotininiai pleistrai arba nikotininė kramtomoji guma, jeigu taip atsitiktų, jos ten galėtų atsidurt. Šiandien dienai ne vieno tokio produkto nėra registruota, tai reiškia iš esmės prekyba jomis baigtus ir tai būtų taškas šito istorijoje, nes iš tikrųjų elektroninių cigarečių plitimas yra, nu, turi tam tikrą sprogimo efektą, tą sako visas pasaulis, ieško sprendimų ir čia skirtingai negu su kaitinamu tabaku ar įprastiniu tabaku, kaip ir sakiau, nėra standartų, nėra galimybės kontroliuoti turinio, nėra galimybės žinoti, kas ten yra, patikrinti kažkaip, nu, tai reikalautų milžiniškų administracinių resursų. Ir šiandien dienai turbūt draudimas apskritai prekiauti yra geriausia išeitis. Pone Aurelijau, iš tikrųjų negaliu dar nepaklausti į taip pat vieno klausimo, iš kuris šią savaitę praskambėjo ir susijęs su mūsų sveikatos apsauga, tai yra konservatorės ponios Sejoninės buvo pasiūlymai dėl donorystės, jie buvo galų gale atmesti sveikatos komitete. Jūs pasakėt, kad čia buvo padaryta meškos paslauga donorystei, ką turit omeny, kodėl tokie konservatorių pasiūlymai, jie padarė žalą donorystei? Nu, pirmiausia, tai turim suprast, kad donorystė, čia ne apie kraujo donorystę kalbam, kur žmogus tą daro būdamas gyvas ir aš pats esu kraujo donoras ir kraujo donuoja, bet kalbam apie organų donorystę. Tai iš esmės, kai žmogus yra miręs, nu, jo gyvybinės funkcijos dar tam tikros gali būti likę, bet iš esmės smegenys yra žuvusios, žmogus laikomas yra mirusiu ir jo organai yra, nu, gali būti donuojami kitų žmonių gyvybę išgelbėti ir tai yra, nu, šventas iš tikrųjų dalykas. Turbūt didžiausia auka, kokia apskritai žmogus tegul ir po mirties gali padovanot kažkam kitam. Bet tai vis tiek yra žmogaus apsisprendimas, nu, kaip pasakyti, tai yra mano kūnas, tegul aš jau ir nebesu gyvas, bet apskritai žmogaus kūną, nu, privalomės gerbti, negalim jo kažkaip niekinti, įkesintis, yra tradicijos tam tikros ir ką pasiūlė Sejoninė, tai jinai buvo įspėta iš karto, kad bus bėda ir ta bėda ir atsitiko, jinai pasiūlė, kad jeigu žmogus neparašo pats atsisakymą būti donoru, tai automatiškai jis yra laikomas organų donoru po savo mirties. Ir įvedus tokius modelius ir kitose valstybėse buvo pastebėta, kad žmonės, nu, nesutinka su tokiu kažkokiu automatiniu sprendimu, tai ne mūsų, tiesą sakant, reikalas jų, nu, kaip pasakyti, nurodinėti žmonėm, kaip tą sprendimą priimti, nes tai yra jų sprendimas. Ir jie bijodami, kad nebūtų kažkokių tos spekuliacijų, kad kažkas gal nepasinaudotų, nesvarbu, ar tos baimės pagrįstos ar nepagrįstos, tai pas mus čia organų priekyba nevyksta, didžiaja dalim atvejos yra apskritai nepagrįstos, bet tai yra žmogaus teisė spręs dėl savo kūno. Ir kas atsitiko, tai žmonės pradėjo rašyti atsisakymus, va tą, kas čia to įstatymu ir buvo norima įtvirtinti, suprato, kad jis jau yra priimtas, pasipylė atsisakymai. Ir kas yra baisiausia, ką jau pastebėjo ir medikai, ir pastebėjo pacientų organizacijos, kurios vienija žmonės gyvenančius su donoriniais organais, kad padaugėjo atsisakančių artimųjų. Tai kai jau ateina tas momentas, kada reikia apsispręsti dėl organų donavimo, padaugėjo atsisakančių
donuoti organus ir nu, iš esmės žala jau yra padaryta. Jinai dar nepriėmus jokio įstatymo, jinai jau buvo padaryta ir dabar mes turėsim, nu, kaip mes, valstybė, institucijos turės dirbti, kad atstatyti tą, kas buvo iki šiol, anksčiau. Jau nekalbu apie tai, kad čia kai buvo sakoma, kad padaugės ženkliai donorų, kad daugiau žmonių bus išgelbėta, tai kaip ir buvo prognozuota, įvyko visiškai priešingai ir tik dėl to, kad buvo elgiamasi, nu, tiesiog arogantiškai, buvo bandoma pasakyti, kad jūsų kūnas jums nepriklauso, mes čia nuspręsim, kaip reikia ir nelabai kreipsim dėmesį. Tai dabar jau Sejoninė atsitraukinėja, aiškina, kad čia iš esmės nieks nebūtų pasikeitę, vis tiek atsitraukia, bet jeigu pažiūrėti jos sekamas pasakas plenariniuose posėdžiuose, tai jinai netaip ten šnekėjo. Ir tiesą sakant, nepaklausė įspėjimų ir padarė žalos, tai yra jos atsakomybė. Ką, Aureliau, ačiū šiandieną jums už komentarą. Priminsiu visiems žiūrovam, kurie žiūrėjo mūsų opozicijos televizijos laidą, kad šiandien kalbėjome su buvusiu sveikatos apsaugos ministru Aurelijumi Veryga. Iki kitų susitikimų. Iki.